Labą dieną. Labas, Austėja. Norėčiau jūsų paklausti, kokią laidą tenais filmavote? O mes filmavom naują laidą vaikams ir tėvams, kuri vadinasi Mes smalsiukai, žingeidukai. TV7 produkcija, visiškai naujas projektas, nežinau dar kaip pavyks. O kaip manote, ar žurnalistams kenkia karantinas? Ir kenkia, ir ne, nes mes išmokom dirbti šiek tiek kitaip. Nuotoliniu būdu pasirodo laidas galima puikiai kurt, panaudojant šiuolaikines technologijas. Labai viskas modernu, taip kad turbūt nelabai kenkia. O kiek metų dirbate į NTV? NTV dirbu turbūt jau 8 metus, galbūt ir daugiau, atvirai pasakius, neskaičiavau. Žinau, kad NTV televizijoje turite jaunų žurnalistų. Koks yra pats jauniausias žurnalistas? Paprastai žurnalistas, kuris ateina pas mus dirbti, būna bent jau pirmo kurso studentas. Tai 18 metų turbūt jau turi. Ar nebūna baisu klausinėti žmonių? Ne, baisu negali būti. Žurnalisto vienas svarbiausia turbūt bruožų yra noras sužinoti, žingeidumas. Tai jeigu tau įdomu, ką tas žmogus pasakys, tu labai nori jo paklausti, tai kur ten baisumas. Vienas malonumas. Ar yra tekę pamiršti žodžius klausant? Žinoma. Ir ne tik žodžius, ir vardą, ir pavardę pašnekovo, o jau, tarkim, jo pareigas, tai labai dažnai pamiršti. Ypatingai, jeigu turi ne vieną pašnekovo vienu metu, tai būna visokių įvairių dalykų. Svarbiausiai nepasimest, tai iki priekį, juk tu žinai, ko tu nori. Žinau, kad dirbate NTV programų vadovu. Ar sunku atrinkti ir sukurti gerą programą? Programą gerą sukurti iš tikrųjų yra labai sudėtinga. Pirmas dalykas, tu labai tiksliai turi žinot, ko tu nori ir kokią tu programą sudėlioji, ką tu darysi, kokios bus jos sudėtinės dalis. Tada tu turi pasirinkti iš visos paletės filmų, laidų, koncertų ir visokios kitokios produkcijos tai, kas tinka tavo žiūrovui, labai konkrečiam žiūrovui. Nes kanalai yra skirtingi, vieni yra skirti šeimai, kiti tik tai kino gerbėjams, treti sporto gerbėjams. Taip tu turi žinot, kam tu darai, savo žiūrovą turi žinot. Ar jūs turite grįžtamąjį ryšį su laidų žiūrovais? Šiandieninis žiūrovas dažniausiai bendrauja socialiniais tinklais ir labai greitai, labai operatyviai. Kadangi gyvenam labai dinamišką laiką, tai turbūt daugiausiai žiūrovus domina žinios, informacinės laidos ir jie į reportažus, ypatingai aktualius reportažus, kitą kartą netgi skandalingus reportažus, tokių irgi yra ir Kaune yra tokių, tai jie sureaguoja žaibiškai iškart ir tu žinai, kas patinka, kas reikalinga, ko reikia, kas labai piktina arba kaip tik žmonės džiaugiasi, būna ir tokių. Ačiū. Ačiū, Austėja, tau. We'll be right back.